Labadiena, jūsų ekrane TV3 pavakario žinios. Esu Kristina Leknaitė ir dėkui, kad prisijungėte. Lukašenka didina spaudimą Lietuvai ir svaidosi grasinimais. Jo nurodymų Baltarusijoje įstrigę Lietuvos firmoms priklausantys vilkikai pervežami į specialias aikšteles, kuriuose už stovėjimą teks mokėti po 120 eurų per parą. Diktatorius grasina ir apskritai konfiskuoti Lietuvos įmonių mašinas. Taip Lietuva spaudžiama atidaryti pasienio punktus, kurie buvo uždaryti dėl į Lietuvą skrendančių kontrabandinių balionų. O jie, beje, skrenda ir toliau. Savaitgalį vienas tokių nusileido Alytaus mieste, tiesiai gyventojams į kiemus. Больше 1000 большегрузов зарегистрировались в электронной очереди. Lukašenkai palanki baltarusių žiniasklaida viešina vaizdus iš pasienio su Lietuva. Pakelės pilnos įstrigusių vilkikų. Čia vaizdai prie Medininkų pasienio punkto, sunkvežimiai ir prie uždarytų Lavoriškių bei Šalčininkų punktų. O vilkikai, kurie įstrigę Baltarusijos viduje, pajudėjo pasienio link į vilkikams skirtas stovėjimo aikšteles. Tai Lukašenkos nurodymas. Автомобили собраны, стоят под охраной. Те, кто их охраняют, попросили, по-моему, 120 евро за сутки, да? Заплатили за охрану. Сколько суток будут стоять, умножить на 120 евро, платите, забирайте автомобили с грузом. 120 eurų už parą – neadekvati kaina. Palyginimui, Baltarusijoje minimali mėnesinė alga nesiekia nė 200 eurų. Bet Lukašenka spaudimą tik didina. Grasina, kad vilkikai gali būti konfiskuoti. Если в ближайшие там несколько дней это не будет сделано, мы примем решение, как МИД заявил, в соответствии с нашими законами, вплоть до конфискации этих автомобилей. Iš esmės, Lukašenka nori išsisukti nenubaustas. Lietuva pasienio punktus iki gruodžio mėnesio uždarė, nes iš Lukašenkos KGB kontroliuojamo pasienio nuolat kyla kontrabandiniai balionai, kurie trikdo ir Vilniaus oro uosto darbą. Bet Lukašenka apsimeta, kad jo režimas čia ne prie ko, nors viskas vyksta būtent su jo žinia. O kol mūsų vyriausybė svarsto, kaip ištraukti strigusius vilkikus, balionai ir toliau skrenda į Lietuvą. Štai savaitgalį vienas balionas su cigaretėmis nusileido Alytaus mieste, tiesiai į gyvenamo namo kiemą. Tai ryte tikėliu, žiūriu, čia pat kaiminė kažkas tai balta. Nu, tas baltumas aš nesupratau, kas. Dar nespėjus atvykti policininkams, pirmieji žmonių kieme atsidūrė kontrabandistai, pasiėmė cigaretes ir išvažiavo. Nu ką, pasijuokt gali tik tai, nu jeigu, sakykim taip, valdžia, policija nesusitvarko, tai ką mes tik pasijuokt galim šitoj vietoj. Skraido kas nori, kaip nori, kada nori. Lukašenka kontrabandos siuntimo į Lietuvą stabdyti nemato poreikio. Tai pildo jo ir parankinių kišenes. O mūsų vyriausybės spaudimo bent jau demonstruoja, kad nebijo. Prezidentas Nausėda dega žalią šviesą socdemų kandidatams. Robertui Kaunui į krašto apsaugos ir Vaidai Aleknavičienei į kultūros ministres. Nors Aleknavičienė jau prieš 2 mėnesius socdemų buvo pasiūlyta į ministres, prezidento patvirtinta, o vėliau pačių socdemų atšaukta, jis sako, kad nuoskaudų premjeriai nelaiko ir žada, kad ministerijos komandoje Nemuno aušros nebus. Tačiau tiek opozicija, tiek protestuojantys kultūrininkai netiki, kad Žemaitaitis taip ramiai atidavė ministeriją socdemams. Socdemų kandidatė į kultūros ministrus savotiškas dežavu. Ta pati salė ir kaip praėjusį kartą nerimastingas momentas. Kelioms minutėms iki pasirodant prezidentui Nausėdai. Viskas taip pat, bet šiuos 2 susitikimus skiria net 2 mėnesiai. Socdemai dar kartą į kultūros ministrę siūlo Vaidą Aleknavičienę. Labadiena. Jūs drąsus žmogus. Aleknavičienė drąsi, nes antrą kartą pretenduoja į tas pačias pareigas. Tačiau per šį laikotarpį drąsos trūko socdemams. Ji prieš mėnesį išdidžiai Žemaitaičio neva atsiėmė kultūros ministeriją. Aleknavičienė per šios 2 mėnesius buvo socdemų mėtoma. Kai prezidentas paskyrė ją ministre, socdemai Aleknavičienę atšaukė. Tada ministeriją socialdemokratai perdavė Žemaitaičio aušriečiams, bet šiems sunkiai sekėsi surasti tinkamą kandidatą. Arba bent tokį, kuris nesukeltų naujo skandalo. Ar jo prisistatymas nenuskambėtų visoje šalyje. Aš esu paprastas, aš niekam nereikalingas, aš paprastas žmogus. Aš neįsivaizduoju, kas galėtų būti dar
žemesnės kompetencijos, taip švelniai tariant. Tada Aušriečių vadovas viešai pradėjo kalbėti apie bendrą socdemų ir Nemuno aušros kandidatai į kultūros ministrus. Premjerė viešai įvardijo, kad geriausia kandidatė į kultūros ministrus Aleknavičienė, tačiau net įvardijus garsiai, jos visą mėnesį neskyrė. Tai rodo, kad premjerė tiesiog nevaldo situacijos. Kultūrininkai taip pat stebėsi tokiu Ruginienės reveransu. Tai vadovas, kuris iš pradžių pasiūlo vieną žmogų ir tada labai muša į krūtinę ir sako, aš surasiu geriausią variantą, man reikia laiko ir tai yra pusantro beveik mėnesio ir paieškų rezultate mes turim tą patį žmogų. Paimsiu tiek laiko, kiek reikės, kad atsirastų geriausias žmogus šitoje srityje. Ir manau, kad ši situacija nėra ta, kur aš turėčiau galvoti ir diskutuoti apie kažkokius tai principus, nepasitenkinimą ar dar kažką. Negana to, net ir tariamai socdemams perėmus ministeriją, Aleknavičienės skyrimui prieštaravo Žemaitaitis. Šiandien jis kalba kitaip. Aš prieš kandidatę absoliučiai, nei vieno asmeniškai jokio neigiamo pozityvo neturiu, absoliučiai. Aleknavičienė antrą kartą šiemet pretenduodama į tas pačias pareigas su prezidentu kalbėjosi vos daugiau nei pusvalandį. Prezidentas informuoja, kad jisai tvirtins Vaidos Aleknavičienės kandidatūrą į kultūros ministres. Visgi kultūrininkams sunku tuo patikėti, nes vargu, jog Žemaitaitis ministeriją atidavė laisva valia ir be mainų. Todėl, bent kol kas, protestų jie dar netitraukė. Nesibaigiantis chaosas dėl kandidatų į ministrus, krizė dėl baltarusių kontrabandinių balionų, sulaužyti pažadai dėl pareigūnų, mokytojų algų toliau smukdo Ruginienės vadovaujamos vyriausybės reitingą. Spalį net 7 gyventojai iš 10 ją vertino nepalankiai. Oponentai tikina, kad jei situacija artimiausių metų kardinaliai nepasikeis, Ruginienės vyriausybė kris jau vasarą. Seime šiandien pyragų diena. Paragauti pyragų užsuka socialdemokratas, finansų ir biudžeto komiteto pirmininkas Algirdas Sysas. Tačiau, kaip rodo naujausi reitingai, valdantiesiems dabar tikrai ne pyragai. Nepalankiai Ruginienės vedama vyriausybė vertina 67% gyventojų. Dar tokios blogos nebuvo kaip dabar. Kai žiūri televiziją, ten jie pjaunas tik tai dėl, atrodo, kai jie valdžioje dėl savęs, dėl savo postų jie kovoja, dėl žmogaus jie nekovoja. Iš tikrųjų taip ir yra. Jie anksti buvo į tos premjerus, dar to nenusipelno. Graži moteris, jai tinka tą rolę, o daugiau aš negaliu nieko pasakyti. Geriau negu konservatoriai. Kiek prasčiau vertinama socialdemokratų vyriausybė buvo tik Liepą, kai jai dar vadovavo tuo metu verslo paskolos skandalo purtomas Paluckas. Neigiamai ir greičiau neigiamai jį vertino 70% gyventojų. Pasak politologų, viena vertus Ruginienei teko nedėkinga pozicija – perimti vyriausybę Palucko skandalų įkarštyje. Tačiau esą ir kompetencijos tvarkyti su valstybės problemomis jai aiškiai trūksta. Problema su Šakaliene, problema su kultūros ministru ir su kultūrininkais. Kitaip sakant, yra toks, manau, kad bendras įsitikinimas, kad šita vyriausybė ir šita premjerė nėra labai gera ir tai tik tai visą laiką tos neigiamas nuostatos save tvirtino. Pasitikėjimą valdančiaisiais smukdo ir koalicija su Nemuno aušra. Nemuno aušra apskritai nepopuliari, o Žemaitaitis visiškai neprognozuojamas, išskyrus, kad jis neprognozuojamas. Tai apsunkina vyriausybės darbą. Valstybė, kuri neveikia. Matyt, taip galima apibūdinti dabartinę situaciją. Pats ministrų kabinetas nesuformuotas. Krizės, tokios kaip dabar jau kontrabandiniai balionai, vilkikiai užstrigę Baltarusijai. Tai nėra lengva krizė, bet ir nėra plano, kaip ją įveikti. Partijų reitinguose pirmauja konservatoriai. Už juos norą balsuoti išreiškė 14,5%, tiek pat kiek ir rugsėjį. Nepaisant visko, socdemai palaikančių skaičių palyginti su rugsėju netgi išaugino. Jie antroje vietoje su daugiau nei 12% palaikymu. Opozicijoje esantis Skvernelio partija vardan Lietuvos trečia. Paramą jai išreiškė 9% respondentų. Krašto apsaugos ministrai Lietuvoje keičiasi kartu su juos delegavusių politinių jėgų vidaus vėjais. Taip, praėjusią kadenciją prieštaringai vertintą Arvydą Anušauską pakeitė Laurynas Kasčiūnas. O dabar nemažiau prieštaringai vertintą Dovilę Šakalienę Robertas Kaunas. Taigi, kas vėl keisis krašto apsaugos prioritetuose, klausime Roberto Kauno.
Sveiki. Panašu, kad kartojasi praėjusios kadencijos istorija, kai tuomet valdantiesiam konservatoriam 3 metus vadovavęs Arvydas Anušauskas pasirodė netinkamas krašto apsaugos ministras ir baigiantis kadencijai pakeitė į Lauryną Kasčiūną. Dabar kažkas panašaus, tik daug trumpiau vadovavusią Dovilę Šakalienę keičiate, greičiausiai keičiate, šiandien tai turi paaiškėti jūs. Kaip jūs pats galvojate, kas atsitiko, kokios buvo problemos, dėl kurio šitas pokytis įvyko? Labadiena. Taip, laukiam sprendimo. Manau, kad pokytis įvyko turbūt vyriausybėje, taip kaip premjerė mato savo komandą, savo ministrus ir aš nelabai norėčiau gal detalizuoti ir kvestionuoti kolegės Dovilės Šakalienės darbą, tačiau jeigu yra manoma, kad aš galiu tęsti tam tikras veiklas, tai atsakomybę aš prisimsiu. Na, bet greičiausiai ministrė pirmininkė nenorėtų, kad jūs viską tęstumėte tai, ką darė Dovilė Šakalienė ir taip, kaip ji darė. Ką jūs darysit kitaip? Geriau. Pirmiausia, tai noriu tikrai užtikrinti, kad mes turime supratimą, kad norint išvengti karo, reikia ruoštis karui. Ir tą tikrai darysime. 5,38% gynybos biudžetas labai aiškiai užtikrina, kad socialdemokratai ir koalicijos partneriai adekvačiai vertina situaciją, kurioje mes esame. Taip, kad divizija iki 2030 metų, Vokietijos brigada iki 27 metų pabaigos ir visi kiti klausimai yra patys aktualiausi šiai dienai. Ką aš matau daugiau visame šitame paveiksle, tai kad mes labai vėluojame su inovacijom. Mes sprendžiam šiai dienai NATO standartus atitinkančias kariuomenės poreikius, tačiau pamirštame inovatyvius sprendimus, ką mes matome realiai kare Ukrainoje. Ir vienas iš mano prioritetų bus kartu su kariuomenės vadais rasti aiškius taškus, aiškius kelius, kaip mes galime efektyviai gintis nuo didesnio priešo, jeigu to reikėtų. Jūsų pirmtakės vadovavimo ministerijai laikais viena po kitos krito galvos. Prisiminkime karo žvalgybos vado galva, krito adjutanto, kaip žinome. Jūsų adjutantui nereikės nešioti jūsų rankinių ar portfelių? Aš turiu 2 rankas, sugebu pats pasinešioti savo daiktus ir manau, čia yra kalba ne apie tai. Bendravau su gerbiamu adjutantu, mes susiformavome preliminarią darbotvarkę, kaip mes startuosime, kokius pagrindinius veiksmus mes turime atlikti, taip kad bus tikrai darbas komandiškas tam, kad maksimaliai siektume geriausią rezultatą. Vienas svarbiausių mūsų tikslų pasirengti vokiečių brigados priėmimui. Ar terminai bus tokie, kokie numatyti, ar vis dėlto jūs matote, kad greičiausiai gali vėluoti brigados suformavimas Lietuvoje ir kokios priežastys? Nematau jokių galimybių vėluoti. Mes turime labai aiškius tikslus, mes juos turime įgyvendinti ir būtent infrastruktūriniams klausimams, nes šiai dienai mes turime daugiau negu 700 berods įvairių projektuojamų ir statomų objektų, kas liečia karinę infrastruktūrą. Tai šiai temai, šiam klausimui aš skirsiu papildomą dėmesį, tam bus vėlgi sustiprinta žmonių komanda, kad sekti pulsą. Ir jeigu mes matome, kad kažkur atsiliekame nuo terminų dėl rangovų, galbūt, na, sakykime, tam tikrų problemų, tai kad greitai galėtume reaguoti ir nėra jokių galimybių neišpildyti savo pažado savo partneriams Vokietijai. Pradėjus svarstyti jūsų kandidatūrą į ministrus, buvo pirmiausia didelė kritikos banga, sakant, kad jūs neturite patirties šioje srityje, ir antra mažesnė bangelė buvo dėl jūsų praeities, ten dėl Uždarbis LT portalo, dėl kažkokių žetonų pirkimų pardavimų, pokerių ir panašiai. Ką jūs atsakytumėt kritikams? Aš manau, kad šiai dienai mes Lietuvoje turim labai įdomią situaciją, kai yra nepatikrinti faktai, metami į viešą erdvę, tokiu būdu siekiant diskredituoti tam tikrą personą. Tai mano atveju taip ir įvyko. Aš turiu visus įrodymus, visus patikrinimus, kad jokių aš nusikalstamų veikų ar kažkokių neaiškių veikų gyvenime nesu daręs. Ir Uždarbis LT tuo metu buvo viena iš tokių pagrindinių platformų, kuri vienijo tiek IT specialistus, tiek įvairių pomėgių specialistus, nes tai yra forumas. Ir tuo metu Facebookas Lietuvoje dar tik tai populiarėjo. Na, o dėl patirties irgi kaltinimas, kuris, kaip matėte, labai dažnai skambėjo ir socialiniuose tinkluose. Ta situacija, kokią šiandien matau krašto apsaugos sistemoje, bendrai pabendravęs tiek su premjerė, tiek su prezidentu, tiek su centrinių pirkimų sistemos vadovais, tiek su politinė komanda.
Mes galime įvairiai vertinti buvusių ministrų prieš 4, prieš 2 metus patirtis, bet visgi šiai dienai matau, kad krašto apsaugos sistema nėra iki galo gerai paruošta vis didėjančiam finansavimui. Biudžetą surinkome sunkiai, tad yra vienas iš pagrindinių tikslų jį efektyviai panaudoti, ne karštligiškai verčiantis per galvą, bet kad kiekvienas euras būtų efektyviai panaudotas mūsų gynybos poreikiams. Ačiū už pokalbį. Ačiū Jums. Belgijoje mažiausiai 5 mįslingi dronai kone valandą sukiojosi virš atominės elektrinės Antverpeno uosto pakraštyje. Dronai virš branduolinio objekto pasirodė netrukus po to, kai dėl neatpažintų skraidyklių vėl sutriko Liežo oro uosto darbas. Atominė elektrinė, virš kurios skraidė dronai, stūkso smarkiai apgyvendintoje teritorijoje. Briuselis beveik neabejoja, kad už provokacijų stovi Rusija. Mįslingi dronai virš Doilio atominės elektrinės pasirodė vėlų sekmadienio vakarą, lyg vyšnia ant torto po jau porą savaičių Belgijoje nesiliaujančių panašių provokacijų virš šalies oro uostų ir kariuomenės bazių. Atominės elektrinės operatorė Engi apie 3 dronus paskelbė 10 valandą vakaro. Jie virš elektrinės sukiojosi apie valandą. Šiandien ryte patikslino, kad dronų buvo ne 3, o visi 5. Doilio atominė elektrinė yra viena iš 2 Belgijos branduolinių elektrinių. Turi 4 reaktorius, pagaminančius apie 15% šalies elektros energijos. Šis branduolinis objektas yra itin tankiai apgyventoje teritorijoje, Antverpeno uostamiesčio pašonėje. Vien Antverpene ir jo apylinkėse gyvena per 1 milijoną žmonių. Dronai virš branduolinio objekto pasirodė netrukus po to, kai vėl dėl dronų stojo Liežo oro uosto darbas. Skraidyklės jo teritorijoje pasirodė apie 7:30 vakaro. Lėktuvų skrydžiai atsinaujino po beveik valandos. Per pastarąsias porą savaičių dronai pastebėti ir virš šalies karinių bazių, ir Antverpeno uosto. Belgijos vyriausybė dar praėjusį ketvirtadienį sušaukusi nacionalinio saugumo posėdį žadėjo dronus esant galimybei numušinėti. Nurodymai aiškus, jei įmanoma, numušame juos ir trikdome ryšį. Bet viską privaloma daryti saugiai. Ir mes to laikomės. Belgų pareigūnai pagrindiniu įtariamuoju dėl provokacijų įvardina Rusiją. O Berlynas dar penktadienį pareiškė, kad Maskva į Belgiją nusitaikė veikiausiai dėl ten įšaldyto Rusijos turto, kuriuo bendrija svarsto paremti Ukrainą. Tuo metu Ukrainoje dėl Rusijos atakų problemos kur kas rimtesnės. Sunkus laikai. Elektra dingo prezidento rūmuose? Interviu Britų žurnalistui metu sutrikęs elektros tiekimas Zelenskio rūmuose priminė apie tai, kokia sunkiai žiema laukia ukrainiečių. Kalėdų dvasia pamažu atkeliauja į Europos sostinės. Štai Berlyne menininkai sukūrė įspūdingą šviesų šou, skambant ne klasikiniams varpeliams, o elektroniniai muzikai. O štai Londone gatves užlieja šiltas girliandų švytėjimas, skamba kalėdinės dainos ir tūkstančiai žmonių plūsta į miesto centrą, kad pajustų artėjančių švenčių dvasią. 10 000 švieselių jūroje skambant elektroniniai muzikai ant ledo čiuožia ir suaugusieji, ir vaikai. Čia buvusioje pramoninėje teritorijoje Berlyno pakraštyje tvyro kalėdų dvasia. Tiesa, parodos kūrėjai nusprendė neidealizuoti šventinio laikotarpio. Čia pereinate per visus emocinius etapus, kuriuos išgyvenate žiemos ir kalėdų sezono metu. Nuo tikro džiaugsmo ir meilės vienas kitam iki susikaupimo ir šiek tiek tamsesnės nuotaikos. Štai tiesiai virš galvų kabo apverstos eglutės ir disko rutuliai. Kūrėjai sako, kad šis derinys, klasikinis kalėdų įvaizdis, seni pramoniniai griuvėsiai ir techno muzika – tai šiuolaikinio Berlyno portretas. Tuo metu Londone vietiniai gyventojai šventinį laikotarpį sutinka skambant puikiai pažįstamiems kalėdų hitams. Ir renkasi miesto centre, kad kaip ir kasmet pamatytų, kaip viena iš turistų labiausiai lankomų gatvių nušvinta tūkstančiais ryškių žiburių. Kągi, iki kalėdų dar toli, bet naujausia orų prognozė po kelių minučių. Susitiksime po pertraukėlės.
Sveiki sugrįžę po reklamos ir Naglis Šulė su žiniomis apie orus jau čia. Labas, Nagli. Labas, Kristina, ponios ir ponai, laba diena. Kągi, Nagli, paskutinę savaitę ne tik tu trumpai atostogai, bet daug lietuvių tėvų ir jų vaikų mokinių. Dabargi visi grįžom į darbus. Orai, matau, ir dangus darbams labai palankus. Tai kaip šią savaitę visą dirbsime su UPO, be jo? Kokie orai bus? Orai bus nuteikiantys būti patalpoje ir darbuotis iš peties ir dirbti. Tiesa, dar ir laukia, ir lauko darbam kurį laiką irgi bus visai neblogai. Taigi, iš pat pradžių. Vilnius šiandien pilkas, drėgnas, ir vidutiniškai šiltas. Vidurys Lietuvos, Žemaitija, rūkas kaba irgi pilka ir drėgna ir tokia nei šilta, nei šalta. Ir pajūris irgi pilka, drėgna ir nei šilta, nei šalta. Žiūrim, kas bus toliau. O toliau štai kas. Kol kas orus čia šiaurinė Europos pusėje lems tokia didelė aukšto slėgio sritis ir čia kaldra tokia dangtis užvožtas iš debesų. Tai artimiausia parą tas kaldra ar paklodė ar dangtis iš debesų padarytas. Taip ir bus virš Lietuvos. Ir naktį ir dieną, tai šiandien tai ten truputį palinos arba kris dulksna, ten tie lašeliai labai menki, gali pakibti rūkas. Tai va tokie drėgni ramūs orai, temperatūra žemiausia naktį 3-5, o dieną 6-8 laipsniai šilumos, žodžiu, nei šilta, nei šalta. Toliau, trečiadienis irgi lygiai toks pat, ramus pilkas drėgnas, naktį 5-7 dieną 8-10, tai yra maždaug 1 laipsnių šilčiau arba 2 laipsnių šilčiau negu rytoj. Ir ketvirtadieniais keičiasi orų tipas, vėl grįžta rudeniniai ciklonai, atsiranda vėjas, pietvakarių vakarų krypčių vėjas ir naktį ir dieną ten lietutis toks nelabai gausus, bet termometras rodys daugiau, naktį 6-8. Tai yra tiek pat, kiek rytoj dieną, o dieną 10-12 laipsnių šilumos ir maždaug tas pats išliks iki pat savaitės pabaigos. Tai reiškia vėjuota, pilka, karkeda su pragiedruliais, dažnai lietutis, toks lietuviška lapkričio klasika. Tai žodžiu, tikrai dirbsime su UPO neblogo ir visą laimę, kad sniego nematyti, plikledžio taip pat. Nematyti, nieko nematyti, viskas yra gerai ir reiškia, orai netrukdys darbuotis. Taip. Labai gerai. Kągi, ačiū tau, Nagli, už informaciją, ačiū visiems buvusiems kartu. Daugiau naujienų 18:30. Iki.